tiesiog ką bedarytume, viską darėm negerai ir prie viso šito, kad išėję vėlgi, kad darosi problema, galbūt čia nuovargis kažkurio tai laikotarpio, aš nežinau, ir vėl koncentracija prarasta, vėl pradžia tokia ir iki pertraukos tragiškai netvėrėm žmonių, jie kartojo metimus savo, turėjo antras galimybes, bet tiesiog be kovos visiškai ėmė tuos kamuolius kaip su mažais vaikais ir kitoj pusėje pradėjom dar kažką bandėm kabintis, neįkrito metimai laisvi, jie sumetė, mes nesumetėm. Prie viso šito, sakau, dar galėjom kažkokią kovą rodydami dar kažkur kabintis, bet pritrūko visko, pritrūko kažkur tai žingsnio pagalboje, o jie puikiai viens kitą jaučia puolime rytas ir tik duodi kažkokią tai plotelį laisvą, jie judina kamuolį, tikrai labai nesavanaudiškai žaidžia ir labai skaudžiai baudė mus. Nu ką, komentaras toks, kad labai malonu, kad šiandien sužaidėm tokias rungtynes, paėmėm iniciatyvą nuo pat pradžių ir taip sakau, tokios, aš manau, ir žaidėjai turėjo malonumą žaisti, jautė malonumą žaisdami. Manau, turėtum mes vat, panašiai žaisti visas rungtynes, susikaupę, laisvai, rezultatas rodo. Tai yra tos rungtynės buvo, kur namuose lengviausia laimėtos, kuriuose nereikėjo netgi įdėti, nu gal ten 10% kažkiek nerūko, biškį, tai mažiau gal. Bet visumoje, manau, neblogos rungtynės. Labai, labai nenusisekusios varžybos ir be energijos, ir šiaip nesisekė mums. Bet aš jau matėsi paskutiniuose varžybose, kalbėjau pres konferencijai po Nevėžio varžybų, tai buvo kai kurie labai keisti dalykai, kur buvo varžovas gan silpnas ir jau matėsi, kad kažkas tai yra ne taip ir tiesiog kažkas neatiduoda savęs 100%, užduočių neišpildymas, tas nesusikaupimas ir jau kažką aš bijojau to ir numačiau kažką, kad gali tai būti. Tai dabar tikiuosi, mes turėsim dar kažkiek tai laiko treniruotis, dirbti, kažką tai padaryti, nes dabar bus 10 dienų pertrauka. Dar vienas varžybas sulošėm su Estais ir 10 dienų. Tai turėsim gražaus laiko pasitreniruoti, pasiaiškinti dar. Klausimą, kodėl Latiaška nežaidė šiandieną? Todėl, kad jis turi traumą. Vis dar turi. Jo, ir bet, nu, realiai jau jis gal ir galėjo išeiti, bet jis pats paprašė, sako, geriau aš rytoj būsiu treniruotėje ir bandysiu ant trečiadienio kažką taip. Vis tiek reikia, žaidėjas kaip jaučiasi, vis tiek jaučia, kaip jis pats. Taip pat ten stumti tas rungtynes, aišku, jam šiandien būtų irgi gerai pasibėgioti prie tokio rezultato visko, bet išeina kaip išėjo. Pajėdina Šeškus, nenustebino jūsų? Visumoje galiu pasakyti, tikrai išėjo ir taip ten gal vieną antrą epizodą tokį, bet šaunuolis ir įmetė ir kitus tuos metimus neblogai žaidė. Ir manau, vat, su tokiais žaidimais, kai žaidžia žmonės, tai kažkur vis tiek jau atėjo, kiti žmonės pamatė, kad gali, tai galima bus tų minučių, aš manau, kitose rungtynėse kokiose pradėti jam ieškoti.